būkite pasveikinti didįjį pirmadienį. Velykų savaitės pradžiai įsijungia tikrai didingas rungtynės iš Panevėžio Cido arenos. Čia Panevėžio Lietkabelis. Turi galimybę išlaikyti Panoso kito sezono komandos sudėtyje. O Evaldas pagaudamas kamuolį šios atakos metu. Apie pėdėje su Lietkabelio. O čia žemai, čia ir labai ramiai. Ryžo metimui iš toli. Ryto amerikietis Mindaugas Kirčiūnas arčiau krepšio metimas atšokant ir dar du Lukas Uleckis. Tad stumdytis su Panevėžio priekinė linija lengva nebus. Dovydas Giedraitis iš toli pagavimas metimas 3. Pusė rungtynės šiame sezone. Tiek BCF LKL pirmenybėse, tiek Citadelė Karaliaus Mindaugo taurėje. Viskas. Butkevičius meta per Mindaugą Kirčiūną, 3, gera Butkevičiaus pagalba ir Oreliko planai išmesti į konteinerį, Kirčiūnas, 3 taškai. Ir dar kartą Radičius tiesiog maldauja, bet Butkevičius išėjęs iš priekio neleidžia jo priimti, o Radičevičius penetruoja. Aš žaisiu toliau. Ir tas, žinai, charakterio tvirtumas ir užsispyrimas geras bruožas, tačiau tokiu rankas. Ir nepavyksta jam pratęs savo puikios atkarpos, bet Margiris Normantas. Taip, ir dar kas mane stebina, Rytas atkovojo 7 kamuolius. Jis pasitikti, gali dusinti, negailė energijos. Speedy Smithas iš to yra sunkiai atpažįstamas ir prie to tikrai daug prisideda Vilniaus Rytas, užgožintis šiandieną tiesiog aikštelę šeimininkus, bet leisti Evaldui Kairiui pajusti ritmą šiose rungtynėse, kai išėjo į aikštę ir sėdi ant suolo, sužaidęs 40 sekundžių, turėjo tą kamuolį. Lietkabelio žaidėjai, čia geras perdavimas, Radičevičius, šiandien savo likimo kalvis, numatant potencialų varžovą pusfinalyje, jeigu ten pavyks patekti. Dovydas, nežinoma, šios rungtynės dar lietops. Smithas į kairį atakos kampą. Gytis Radzevičius. Jų rankose reguliariojo sezono pabaigoje. Bet Kalaidzakis nori atšaukti visą šitas kalbas. Giedraitis išsivedė Laisnerį. Oi, Dovydas Giedraitis vėl įmasi traukti Panevėžio Lietkabelį. Ta pati. Laisneris, laisvas, 3 taškai. Kokios rungtynės. Prieš Dovydą Giedraitį metą iš 3 taškų zonos nėra ir mes keliaujame į pratesimą. Antrą. Girdžiūnas sumetęs 2 baudų metimus. Pelno 5 pataiko. 3-80 baigėsi 1, 82, 80 baigėsi kitais. Buvo užsiimas Pyti Smithas pastarųjų atakų metu. Pražanga ir 3 taškai. Gal ir marinavo. Prieš juos šiose rungtynėse be pūtų. Dar ir anksti iškritusius krepšininkus dėl pražangų ir laimi šias rungtynes išsakyti.